Sveiki visi, tai manau dar truputį palaukiam kelias minutės, kol visi dalyviai prisijungs ir tada kelios minutės po 12 pradėsim. Okay, tai manau dar palaukiam kokią porą minučių ir 12:05 startuosim tada. Okay, gerai, tada aš manau galim pradėti, nes jau sako, kad turbūt visi susirinko, kurie norėjo prisijungti. Tai gerai, sveiki visi, aš esu Rytis Staneika iš Konica Minolta Baltija. Šiandien su kolegomis, kuris vienas iš jų taip pat yra Rytis ir kitas yra Valentinas, papasakosime apie iššūkius, kurie mus pasitiko uždarius ofiso duris ir bent jau daugumai dirbant nuotoliniu būdu. Tai trumpai norėčiau dabar pristatyti tik tai temas, ką šiandien norėsime jums papasakoti. Tai pirmiausiai trumpai apie Konica Minolta Baltija, toliau apie darbą iš namų, kaip jisai atrodo prieš ir po koronaviruso, apie tai, kaip mums dabar sekasi bendrauti ir bendradarbiauti. Toliau mano kolega Valentinas papasakos apie dokumentų ir sąskaitų valdymą nuotoliniu būdu, o pabaigai mano kitas kolega Rytis papasakos apie darbo rezultatų monitoringą, saugę duomenų prieigą ir taip pat apie kibernetinį saugumą dirbant namuose, nes tai irgi yra labai svarbu. Okay, tai žodžiu, dabar Konica Minolta. Mes dirbame nuo 1991 metų visose trijose Baltijos šalyse, bet ne tik tai čia, taip pat mes turime per partnerius savo verslą išplėtoję į Kaliningradą ir į Baltarusiją. Įmonė dirba virš 80 darbuotojų, kurie kiekvieną dieną aptarnavo beveik 4000 klientų. Kaip
turbūt dauguma žinote, Konica Minolta yra ne tik pirmaujantis skaitmeninių ir industrinių spausdinimo sprendimų pasaulinį tiekėją, tačiau mes sėkmingai vystome ir IT sprendimus. Taip, ir šiandieną mes norėsim pasikalbėti apie nuotolinį darbą prieš ir po koronaviruso. Tai turbūt visiems akivaizdu ir tie skaičiai galbūt netgi iš tikrųjų didesni, kad atsitikus šiai situacijai dirbančių iš namų skaičius išaugo mažiausiai 4 kartus. Ir tai, kas kažkada tai buvo privilegija, galbūt įmonės netgi tai pristatė kaip motivacinė priemonė, ta prasme darbus, lankstus darbo grafikas, galimybės dirbti iš namų kaip priemonė pritraukti specialistus į savo komandą, tai šiandien tai tapo tiesiog neatskiriama realybė ir darbo priemonė. Prie to norėčiau paminėti, kad darbas iš namų nėra tiesiogiai ta patų darbą iš ofiso, ne tik tai dėl fizinės lokacijos, tačiau ir tam tikros tvarka ir taisyklės irgi yra skirtingos. Todėl tie, kas organizuojate darbą iš namų, tik tai primenu, kad nepamirškite, jums reikia aprašyti darbo iš namų taisyklės. Tiesiog tai yra tokie reikalavimai Lietuvos Respublikoje ir čia yra tiesiog priminimas. Iš principo darbas yra organizuojamas naudojant tam tikras priemonės ir šiuo atveju techninis priemonės, tai akivaizdu yra kompiuteris ir internetas ir turbūt telefonas, bet telefonas galima sakyti, kad šiandien jisai tampa vis mažiau aktualus tam tikrais atvejais, nes skambinti puikiai galima ir jo nesinaudojant ir apie tai aš dar truputį kalbėdamas apie kitus dalykus irgi paminėsiu vėliau. Ir dar vienas dalykas, ką norėčiau dabar pačiu pradžiu akcentuoti, kad neužtenka vien apsirašyti tvarką, taisyklės, darbuotojus su jie supažindinti ir duoti įrangą, su kuria dirbti namuose. Didelė problema, kad ne visi darbuotojai žino, kaip teisingai naudotis tą įrangą, kaip teisingai naudotis programinę įrangą techninę ir kaip pasiekti įmonės resursus dirbant iš namų, todėl reikia darbuotojus edukuoti ir jiems pasakoti ir įrodyti, paruošti medžiagą, kaip tos resursus pasiekti. Taip, dabar turbūt svarbiausias iššūkis tampa komunikacija. Tai statistika sako, kad jeigu mes pagerintume įmonės komandos bendradarbiavimą, produktyvumas darbe padidėtų net 25% arba iki 25%. Tai yra labai gražus skaičius, tik tai turbūt šiandienas realybė yra tokia, kad mes stengiamės nepadidinti, o greičiausiai bent jau išlaikyti tokį patį lygį, koks jisai buvo anksčiau, nes dabar jau neįmanoma susitikti kolegos koridoriuje, neįmanoma susitikti kolegos kažkur virtuvėlėje, aptarti einamus klausimus ir tiesiog neformaliai greitai spręsti tas problemas. Visi tie dalykai turi vykti nuotoliniu būdu. Tai atitinkamai yra tradicinės priemonės, kurias žmonės turbūt iš senai pažįsta, jiems tai yra artima, tai yra elektroninis paštas. Jis iš principo nėra blogas, tik tai turbūt problema atsitinka, kai reikia bendrauti grupiai. Jeigu vienas žmogus su vienu bendrauja, viskas gerai, bet jeigu atsiranda komunikacija grupėje ir tada atsiranda masiniai susirašinėjimas vieno laiško atsakymas nuolatinis, tai turbūt visi esame dažniau rečiau su tuo susidūrę, kad ta situacija tampa chaotiška ir tai tiesiog kaip sniego glužulas ritasi nuo kalno ir jau tada nebesupranti, kas nuo ko viskas prasidėjo ir kur čia ta aktuali tema dar yra, apie kurią apskritai buvo pradėta kalbėti. Tai tą atitinkamai greitai sprendžia kiti įrankiai, kurie gali greitai padėti komunikuoti, tai tie patys, kurios turbūt dauguma darbuotojų ir mūsų naudoja šiaip įprastai kiekvieną dieną, tie patys susirašinėjimo programėlės, kaip Facebook Messenger, WhatsApp, Viber, jos puikiai išsprendžia tą problemą, kad reikia grupėje kažką greitai pasikalbėti arba vien su vienu, ta prasme, tas virtuvėlės pokalbis ar koridorius persikėlė į WhatsApp ar Messengerį, bet tada atsitinka problema, kad to neužtenka, nes reikalingas ir darbas su dokumentais, jų dalinimasis, ne tik tai dokumentais, bet ir kitom programom, kuriomis atliekamas darbas. Todėl visada būtina dirbant iš namų turėti kažkokią tai programą, kuri skirta būtent tokiam kolaboravimui, bendradarbiavimui vienoje vietoje.
Ir čia turbūt slaiduose skaidrėje matote kelias ikonėlės. Turbūt daugumą iš jų jau pažįstate, tai tikrai, ir tiksliau ne daugumą, aš manau, kad visas jūs pažįstate. Čia yra Skype'as, Teams'ai, Facebook Messenger'is ir Outlook. Čia yra pagrindiniai dalykai, kuriuos turbūt visi žino ir girdėję. Bet šiandienai norėčiau turbūt akcentuoti būtent, kad jie kiekvienas atskirai, būtent jeigu mes turime Skype'ą, jisai dirba puikiai su pokalbiais, puikiai dirba su susirašinėjimu ir video skambučiais. Jeigu mes turime Messenger ar Viber ar WhatsApp, jie puikiai dirba irgi su pokalbiais ir susirašinėjimu, Outlook'as dirba su e-mailais. Bet kaip ir minėjau, to nepakanka. Reikia kažkokios bendros platformos, kuri gali mus įgalinti ir dirbti daugiau. Tai reiškia, šiuo atveju mums puikiai tą problemą sprendžia Microsoft Teams. Ir apie Teams ir kitas galimybės aš truputį vėliau dar pereisiu. Bet dar norėčiau paminėti vieną dalyką, kad turbūt, jeigu dar nesusidūrė, tai prieisite prie tos situacijos, kad daug informacijos taip jau galbūt pavyksta dalintis online, nuotoliniu būdu, susirašinėja vieno ar kito aplikacijoje, siunčia mailų, dar kažkur deda. Ir žodžiu, viskas atrodo vyksta tvarkoj. Problema atsitinka tame, kai po to reikia tą informaciją atrasti iš anksčiau. Arba įsivaizduokit, atėjo kažkokia tai, vat ta pati tvarka, jūs padarėte tvarką, darbą iš namų, išsiuntėte darbuotojams elektroniniu paštu, jie susipažino ir atrodo viskas čia yra gerai. Bet situacija pasikeičia, jeigu ateina naujas darbuotojas. Tvarka yra elektroniniam pašte, tai dabar viskas priklauso nuo to, kad atsakingas darbuotojas arba įmonės HR arba tiesiog kolega priskirtas prižiūrėti naują kolegą ir įvesti į komandą, turi prisiminti visus laiškus, nes galbūt yra jų daugiau ir greičiausiai jų yra daug per visus metus susikaupę su svarbia informacija. Tai alternatyva tam būtų turėti įmonės intranet puslapį, kuriame būtų saugoma vienoje vietoje centralizuoti visa bendra ir svarbiausia informacija. Tai tam tikra prasme tai gali pakeisti ir kompanijos naujienlaiškį, o čia tik tai maža dalis, bet šiaip galima dėti ir visus kitus dalykus, klausimus, naujienas, tvarkas, darbuotojų istorijas kažkokias ir panašiai. Žodžiu, viskas, kas yra svarbu visiems darbuotojams ar atskiriems skyriams ir aišku, ten galima dėti toliau jų į lygius, pagal komandas ir panašiai. Tai žodžiu, mes Konica Minolta šitoje vietoje turime platformą, kuri yra padaryta Microsoft SharePoint pagrindu. Tai reiškia, kad jis yra patikima ir lengvai integruojama su kitais produktais. Ir jeigu yra poreikis, įdomu, tai vėliau bus pabaigoje kontaktai, kaip galima daugiau informacijos apie tai sužinoti būtent apie šią platformą, nes jinai yra iš karto lengvai įdiegiama ir yra jau paruošti šablonai, praktiškai belieka tik tai dėti informaciją ir viskas, ir jau visi darbuotojai gali naudoti. Tai dabar turbūt daugiau aš nesiplėsiu šią temą, noriu toliau judėti apie Microsoft. Konica Minolta yra Microsoft partneris ir dėl to šita tema šiandieną yra aktuali, o turbūt, kas dar negirdėjote, Microsoft šiuo metu duoda pusę metų nemokamą Enterprise One lygio licenziją, dar yra Enterprise 3, One and 3, licenzija su galimybe naudotis visom šitom, iš tikrųjų dar ir daugiau programų, negu yra šitoje slaide. Tai dabar aš tiesiog norėčiau truputį išsiplėsti šią temą, ką galima būti nuveikti su šitais Microsoft produktais ir kaip jie gali mums pagelbėti, dirbant iš namų. Word, Excel, PowerPoint yra tradiciniai įrankiai, kuriuos mes turbūt žinome nuo tada, tikriausiai, kai atsirado Windows'ai principe, nuo tada, kai Konica pradėjo savo darbą Baltijos šalyse, tai buvo tikrai daug metų atgal. Ir ką su jais daryti, ir kaip jie veikia, viskas aišku, dar norėčiau atkreipti dėmesį, kad OneNote yra įrankis, kuris dažnai be reikalo yra pamirštamas, nes žmonės naudoja Notepad'ą, tam pačiam Word'e užsirašinė, bet yra labai patogus OneNote įrankis, kuriame galima daryti skirtukus, kategorijas, įdėti visus paveikslėlius, lengvai formatuoti tekstą. Yra dar tokia papildoma funkcija, kuri leidžia iš paveikslėlio kopijuoti tekstą.
Tai jeigu jūs kažkur pasidarėte kažkokio fragmento nuotrauką ir jums reikia iš to fragmento atpažinti tekstą, tai jums šita programa dalinai gali pradėti. Žinoma, tai yra vienetiniai atvejai ir mažais kiekiais, jeigu reikalingas, kaip sakyti, komercinis sprendimas atpažinti tekstą iš dokumentų ir panašiai. Tai apie tai papasakos vėliau mano kolega Valentinas, nes Konica Minolta turi sprendimą būtent ir šiam atveju. Tai dabar dar norėčiau pereiti greitai ar negreitai per tuos produktus, kuriuos galbūt esate mažiau girdėję, bet jie taip pat yra Microsofto šeimoje ir juos galima šiandieną puikiai išbandyti nemokamai. Vienas iš jų Sway. Tai reiškia, kai dirba iš namų darbuotojai, dažnai atsitinka situacija, kad reikia gauti ataskaitą apie tam tikrus darbus. Ir galbūt tų ataskaitų padažnėja ir tada atsitinka situacija, kad kiekvienas bando tą ataskaitą generuoti taip, kaip jam patinka, kaip jisai moka, kaip jisai gali, bet tuo metu atsitinka sudėtinga palyginti tos duomenis, kadangi formatai skirtingi, tada reikia vėl ten spręsti, kaip tą konsoliduoti. Tai šiuo atveju Sway yra įrankis, kuriame yra labai daug skirtingų templeitų, šablonų lietuviškai, kuriuos galima naudoti, kuriant ar tai ataskaitas, ar prezentacijas, ar bet ką. Nu, jūs, tiesiog, jeigu jūs užeisite į Sway ir pamatysite, kiek daug skirtingų tų šablonų yra, ir tada iš karto pildant tik tai duomenys, ta prasme, vedant tik skaičius, tarkim, jis automatiškai jums generuoja jau grafikus ir panašiai. Tai ir tie grafikai yra standartizuoti, tai reiškia, jeigu darbuotojas 1, 2 ir 3 daro ataskaitą, tai tos ataskaitos bus lengvai palyginamos. Nu, tai čia toks kaip pavyzdys, iš tikrųjų, ten jis yra ir daugiau galimybių, bet tiesiog vat vienas iš variantų, kad atkreipti dėmesį, kad yra tokia programa. Kitas dalykas su nuoroda, ką minėjau papradžioje, yra Microsoft Stream, tai mokymai. Reiškia, jūs organizuojat mokymus savo komandos nariams, reiškia, pasakoja darbuotojams informaciją, kuri galbūt yra galimai pasidalinti, galima su išoriniu pasauliu, o galbūt yra konfidenciali įmonės know-how informacija, kurią jūs nenorėtumėte dalinti išoriai. Tai tokiu atveju, jeigu jūs dėsite tą video įrašytą ateityje iš naujo parodyti naujiems darbuotojams arba tiesiog tiems patiems, kurie negalėjo dalyvauti pirmą kartą sesijoje į YouTube, pavyzdžiui, tai reiškia, net ir uždara nuoroda, jinai vis tiek yra nuoroda, kurią gali atsidaryti žmonės tiesiog ją gavę. Tačiau jeigu jūs norite išlaikyti tas duomenis įmonės viduje ir tiesiog padaryti prieinamą būtent tik įmonės darbuotojams, tai Microsoft Stream būtent šiuo atveju tą problemą sprendžia. Tai reiškia, čia yra tokia kaip po video platforma ali YouTube, tik tai viduj kompanijos ir tik tai kompanijos darbuotojai gali čia dėti savo video ir panašiai. Tai žodžiu, ir šiaip tai skatina tokį ne tik tai tekstinį formatą bendravimo, bet ir video formatą, kaip galima informaciją dalintis. Ok, toliau Delve. Dar vienas Microsofto produktas, kurį turbūt gal ir nedaugelis girdėjote. Iš tikrųjų, čia kalbant viduj ir kolegoms darant prezentaciją viduj, irgi buvo žmonių, kurie tikrai buvo nustebę ir išgirdę gal net pirmą kartą šitą pavadinimą. Situacija yra tokia, kad tarkim, jūs bendraujate su kolega Teams ir turite kanalą, kuriame susirašinėjate, tame kanale kolegė pasidalino failų, nu ir viskas gerai, tas failas yra Teams'ose, jūs žinot, kad tas failas yra tenuis, jūs galite jį nuėti atsidaryti. Taip pat su tuo kolegu jūs turite kažkokį tai susirašinėjimą elektroninio laiško Outlook. Taip pat vėl atrodo viskas čia yra gerai, Outlook yra informacija, yra Teams informacija, taip pat galbūt ir yra SharePoint kažkoks failas, kurį jūsų kolega sukūrė, jūsų paprašė patikrinti, jūs atsidarė tą failą ir patikrinote ir viskas. Problema atsitinka, kai laikas bėga, tų failų daugėja ir jūs tiesiog prisimenat, kad jūs su šito žmogum dirbote, jūs šitą failą turėjote atsidarę kartu su juo, kažkokią darėt kolaboraciją, bet jūs dabar nepamenat, kur tas failas yra. Ir ten per visą istoriją ir ieškoti, ar kažkur ne visada yra patogu. Tai Delve yra tas įrankis, kuris būtent sujungia tuos Teams, Outlook, SharePoint į vieną vietą. Ir leidžia matyti labai patogiai, vizualiniu būdu, kaip kokiais failais jūs dalinatės su vienu ar kitu kolega. Galima įsirinkti tiesiog pagal vardą, dar kažką.
ir surasti tos failus labai greitai ir patogiai. Tai iš principo kažkoks tai nėra tiesiog game changer dalykas, bet vis tiek jisai gali kartais labai pagelbinti ir padėti surasti tam tikrą informaciją. Ypač jeigu nėra tikslų atsiminti, iš kur ta informacija jūs pasiekė, būtent jūs tik tai prisiminat vardą ir viskas, ir jums to užtenka. Tai va čia dar vienas yra toks dalykas. Taip pat yra Microsoft Yammer. Iš principo, kas yra interneto forumai, turbūt visi girdėjote ir visi žino, galbūt jau jie turbūt yra kai kuriais atvejais gyvi, kai kuriais numirė, nes viskas persikėlė į Facebook'o grupės ir panašiai. Bet situacija tokia, kad jeigu jūs esate maža komanda, 3-4 žmonės, jūs puikiai naudojate Teams'us ar kažkokią kitą platformą, vienoje ar dvieje bendraujate virtualiai ir viskas jums labai gerai sekasi. Bet truputį reikalai juda kita linkme, kai prisijungia galbūt kito miesto, galbūt kito filialo, galbūt net kitos šalies kolegos ir galbūt net kito regiono ir galbūt net kito kontinento. Ir tada jau tas dalyvių kiekis stipriai išauga ir tą komunikaciją kontroliuoti vieni su kitais tampa kartais truputį sudėtinga. Tai tada ateina į pagalbą Yammer, kuris veikia tokio ale forumo principu, galima sukurti skirtingas grupės, tose grupėse užduoti klausimus, pradėti diskusijas, dalintis failais, renginiais ir taip toliau, žodžiu. Tai yra patogi kolaboravimo priemonė, truputį žiūrint į didesnį spektrą dalyvių. Ne tik tai mažame rate komandos, bet ir pritraukiant žmonės iš plačiau. Tai ir aišku, viskas vyksta būtent kompanijos erdvėje, tai ta visa informacija yra apsaugota, tik tai kompanijos darbuotojai gali prieiti, tas yra svarbu, kad tai nėra kažkur tai viešas tas servisas, kuris gali būti galbūt kažkuriuo metu tai pažeidžiamas. Tai dabar dar tada grįžtų prie pagrindinio tos prezentacijos skaidrės ir trumpai dar tada paminėsiu dalykus, kuriuose nekalbėjom. Tai žodžiu, dar grįžtant prie Teams, kaip ir minėjau, šiuo metu skambinimui nereikia naudoti telefono. Galima naudoti Teams programą, nes ją naudojant galima jungtis ne tik tai iš kompanijos vidaus, va, tai kaip ir dauguma jūsų, dabar jūsgi prisijungiate iš išorės, naudojant Teams programą. Teams programą yra Konikos viduje hostinama, o jūs prie ją prisijungiate iš išorės. Jūs taip pat gali būti Teams naudotojai, nesvarbu, galite nebūti. Tai leidžia į konferencinius, į video arba audio skambučius pasikviesti, nežinau, tiekėjus, partnerius, klientus, potencialius klientus ir taip toliau, žodžiu, kandidatus, jeigu jūs ieškote naujų darbuotojų ir taip toliau. Tai, žodžiu, čia vienas iš dalykų. Aišku, jeigu tik tai pokalbiams, nepamirškite apie Skype, nes turbūt, kas naudojate Teams, tai žinote, kad truputį buvo šiek tiek atsitikę problemų su Teams serveriais, kai vartotojų kiekis ten išaugo ne 14%, o keliais šimtais, čia mes kalbam apie 7, 8, 9 kartus. Daugiau vartotojų, tai tiesiog nebuvo visi pasiruošę būtent tokiam staigiam augimui, tai aišku, Microsoft'as labai greitai sureagavo ir tas problemas sprendė, bet tuo pačiu metu paraleliai vis dar veikia Microsoft for Business, Skype for Business, atsiprašau, kurį irgi galima naudoti, jeigu reikia tik tai skambinti kažkam. Tai vat čia tie dalykai, dar turbūt visi matote per vidurį yra Forms ir tada Business Applications Platform. Tai Forms yra atskira grupė, kuri tiesiog leidžia paprastai ir lengvai kurti visokias formas. Tai reiškia, principą tai gali būti kažkoks apklaustų įrankis viduje ar panašiai. Tarkim, nereikia ten daryti per SharePoint, nereikia naudoti trečiųjų šalių įrankių. Galima naudoti Microsoft integruotą produktą, kuris yra labai patogus ir lengvas naudoti. Ir toliau yra viskas labai apie Power, Power Apps, Power Virtual Agent, Power Automate ir Power BI. Turbūt galima būtų skirti visą šitą laiką, kurį mes dabar turime kalbėti apie šitos 4 dalykus, bet principe, jeigu yra įmonė kažkokie tai taskai, kurie yra pasikartojantys ir tarkim, nu čia paprasčiausia idėja, kurie yra dažnai pasikartojantis ir yra naudosios automatizuoti. Nes galbūt yra taskas, kuris yra pasikartojantis kas pusę metų
vieną kartą, tai galbūt ir neverta jo automatizuoti, nebent tas jo implementavimas pusės metų vis tiek užtrunka 2 dienas. Jeigu tai galima būtų automatizuoti per tas 2 dienas, tai reiškia, kad jau po pusės metų būtų sutaupytas laikas, bet nu, čia pusę metų tai toks labai jau ekstremumus, tai galbūt čia mes kalbam apie savaitę, mėnesį, gal 2 savaitės. Tai realiai, tai jeigu yra kažkokio automatizavimo potencialo automatizuoti tam tikrus dalykus, tai, žodžiu, labai patogus čia yra įrankiai iš Microsofto, ką su jais galima padaryti. Ir ką dar norėčiau paminėti, Planner, čia yra prie Project Online Planner to Do. Žodžiu, Planner yra tokia aplikacija, kuri lengvai leidžia kurti tam tikrus užduotis. Tas užduotis galima skirstyti įvairiais pjūviais. Galima dėlioti, tarkim, pagal statusus, tarkim, planuojama, in progress, padaryti ir taip toliau. Tai reiškia, galima visus klientus grupuoti, tarkim, užduotis grupuoti pagal statusus, galbūt galima grupuoti pagal kažkokio vieno vardiklio to skirtingų kategorijų taskus, tarkim, užduotis tai yra. Tai irgi verta pasižiūrėti, tai visai patogus įrankis. Žinoma, jeigu yra maži projektai, tai patogu naudoti planerį, bet jeigu jau mes išaugam iš to mažo, tai prasme, klientų ten kiekis daugiau negu 10-20 vienu metu, su kuriais reikia aktyviai dirbti, tai tada jau reikalingas labiau specifinis produktas, šiuo atveju mes turim Project Online. Bet mažiems taskams ne tik projektų valdymi, bet tiesiog savo pačių darbams, komandos darbams, darbų delegavimui, tai yra patogus toks įrankis. Office Lens čia paminėta dar, jisai leidžia skanuoti, kaip tai skanuoti, jisai leidžia kopijuoti ir tai skanuoti, fotografuojant dokumentus telefono kamerą. Funkcionalumas šiek tiek toksai yra ribotas, iš tikrųjų, tam tikrais atvejais jisai veikia sėkmingai, bet žiūrint į komercinį naudojimą, būtent jau į pilną integravimą į ERP, buhalterinės apskaitos programą, dar kažkur, žodžiu, tai yra dedikuoti sprendimai iš Konikos, kuriuos kolega Valentinas vėliau papasakos. Dar čia apatiniai linijoje yra tokie pavadinimai, kur būtų kažkas negirdėję, kas yra Kazaila, Booking, StubHub. Tai trumpai apie juos, StubHub'as keis pavadinimą ir jisai bus Shifts, tai dedikuotams komandoms, kurios dirba pamainomis. Tai yra patogus įrankis dėliotis grafikus. Turbūt visi naudoja ten Excel'us kažkokius savo ir ten jau jie įvaldyti ir viskas tvarkoja su tuo. Bet jeigu jums dar tik tai tas klausimas sprendžiamas, kaip čia dėlioti tos grafikos ir panašiai, tai StubHub, kuris vėliau vadinsis Shifts nuo naujų metų, irgi, manau, vertas dėmesio. Kazaila produktas, kuris šiuo metu yra, bet jis irgi keis savo pavadinimą, tai produktas skirtas buvo prijungti darbuotojus, kurie yra ne kompanijos tiesiogiai dalis, tai yra kontraktoriai arba kažkokie tai tolia darbuotojai. Nu, ta prasme, jeigu jums atliekama kažkokia, tai jūs turite darbuotoją, kuris dirba kitame mieste ir atlieka kažkokias pajungimo paslaugas ar konfigūravimo ar taip toliau. Ir vis tiek reikia su to darbuotojui bendrauti, komunikuoti, deleguoti užduotis ar panašiai. Ir net jeigu jis nėra kompanijos darbuotojas, tai jūs nenorit galbūt jam kurti tiesiogiai akaunto, tai yra tokia platforma, kuri leidžia netgi per telefono numerį tiesiog registruotis. Tai turbūt jeigu turite WhatsApp arba Viber ar kažką tokį, jisai dirba per telefono numerį. Tai Kazaila irgi galina tą servisą pasiekti tam tikrus Microsoft resursus, netgi neturinti pilnai account. Ir Booking'is yra toks irgi gal truputį nišinis produktas, skirtas rezervacijai. Tai žodžiu, jeigu jūs teikiat kažkokią paslaugą, kurie reikalinga rezervacija, tai yra online pilna visokių produktų, kurie būtent tą atlieka. Nu, tai jeigu turbūt kažkas grožio paslaugas naudojatis, tai turbūt GDA Treatwell, jeigu kažką kita, tai irgi turbūt susiduria su to, kad iš antros darbuotis, nes nebūtinagi skambinti dabar ir panašiai, aišku, kai kurie priima rezervacijas tiesiog Facebook ar panašiai grupėje parašius, ten, kad norite ten tos ar tos paslaugos. Lygiai taip pat Booking'as leidžia jums kaip verslo savininkams, jeigu jūs turite poreikį rezervuoti su klientais kažkokiu tai paslaugų atlikimą iš anksto, tai vat būtent
Bookings yra tas įrankis, kuris jums gali pagelbėti. Tai va, kaip ir turbūt čia, ai, dar vieną paminėsiu, My Analytics. Iš tikrųjų, čia yra toksai įdomus, jisai gal kažkokios tai Jis techninės informacijos labai kažkokios, su juo nereikia nieko daryti. Iš principo reikia dirbti su Microsoft'o kitais įrankiais, o My Analytics tiesiog renka duomenis ir jums pateikia statistiką. Jisai, kadangi jūs esate Microsoft'e, tai patikėkit, Microsoft'as ir kaip ir Google'as, jeigu jūs esate Google'o naudotojas ar Apple, nesvarbu, telefoną turite, jie pilnai tą informaciją žino, ką jūs tai ir kada darote. Tai ta prasme ir Microsoft'as irgi tą patį daro ir jie tą informaciją panaudoja pateikdami jums ataskaitą apie jūsų tam tikrus įpročius. Tai yra prasme pateikia duomenis, kaip kiek laiko jūs praleidote atrašydami laiškus, kiek susirinkimuose praleidot laiko ir taip toliau. Tai žodžiu, daug aš apie jį nesiplėsiu, trumpai dar padarant tokį summary, žodžiu, kaip ir paminėsiu dar kartą, Konica Minolta yra Microsoft partneris, jūs galite gauti dabar pusę metų nemokamai išbandyti Microsoft Office 365 licenciją ir išsibandyti visus šitos įrankius. Turbūt Excel'į, Word'ą ir PowerPoint'į įsibandyti nebereikia, jūs greičiausiai jūs dabar jau naudojate, bet kažkurios papildomus, kuriuos dabar neturiu, jums būtų puikiai proga išsibandyti. Tai kol kas tiek tada, ačiū už dėmesį ir perduosiu virtualiai mikrofoną savo kolegai Valentinui, kuris toliau papasakos apie dokumentų ir sąskaitų valdymą. Sveiki visiems, ačiū Ryčiui už nuostabią prezentaciją apie 365 tematiką. Toliau mes pakalbėsime apie sąskaitų faktūrų automatizavimą ir skaitmenizavimą. Tai prieš tai, kaip mes šoksime šią temą, dar norėčiau pasakyti, kad jūs galite užduoti klausimus į čatą ir prezentacijos gale mes pabandysime juos atsakyti. Taip pat jūs gausite šią prezentaciją ir prezentacijos įrašą, mes jums jos išsiųsime, tai jūs taip pat jūs gausite. Ok, tai šokam tada į dokumentų ir sąskaitų faktūrų valdymą ir skaitmenizavimą bei automatizavimą. Taip, pradėsime nuo proceso su elektroniniais dokumentais ir pradžia būtų apdorojama šaltinė, tai reiškia, iš kur atkeliauja pas mus sąskaitos faktūros. Jos atkeliauja iš įvairių šaltinių, vienas iš tokių mums gali tiesiog rankiniu būdu atnešti spausdintą sąskaitą faktūrą, kurią mums reikės apdoroti, nuskanuoti arba kitaip kažkaip tai paversti į elektroninį pavidalą. Taip pat mums gali atsiųsti sąskaitą faktūrą elektroniniu paštu arba tiesiog mes jį turėsime jau kompiuteryje. Toliau einam prie dokumentų formatų, tai čia matote pagrindinius tokius formatus kaip PDF-as, Word'as, Excel'is, taip pat galime čia pridėti JPEG formatą, kai mes skanuojame tą sąskaitą faktūrą arba gaunam iš kitų šaltinių, būtent jau ne tekstiniai formai kažkokie arba PDF'e, o paveikslėlė, bei darbo seka pagal dokumento tipą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kiekvienam dokumento tipui, kurį mes bandysime automatizuoti ir toliau procesinti jau tokiais daugmaž protingesniais tempais, mes sukursime jiems dokumentų seką, tai reiškia, kad sąskaitų faktūrų mes turėsime vieną seką, jeigu tai būtų, pavyzdžiui, sutartis, tai sutartim, žinoma, bus kita seka, nes ten reikės ištraukti kitus metaduomenis ir kitaip ją valdyti, ir taip pat ten gali būti CMR arba, nu, bet kokia korespondencija, tai vėlgi bus kita darbo seka. Su kokiais iššūkiais mes susidurime dešiniai pusėj, būtent automatizuojant visus procesus su sąskaitų faktūrom, tai pirmas iš jų ir pagrindinis būtų daugybė šablonų. Kaip žinote, kiekviena įmonė gali pagal savo nuožiūrą susikurti sąskaitų faktūrų šabloną ir keisti vėlgi pagal savo nuožiūrą. Ir šitas dalykas nėra niekaip reglamentuojamas. Tai reiškia, mes turime kiek įmonių, tiek ir sąskaitų faktūrų. Tai gaunasi, kad nėra vieningo formato, nes jeigu būtų vieningas formatas, tai turbūt mes belikiek laiko galėtume skirti jam, kad jį automatizuoti ir ta problema tiesiog išnyktų. Bet taip nėra, todėl tų šablonų yra labai labai daug. Ir tai yra toksai vienas iš pagrindinių iššūkių, nes reikia prie kiekvieno iš jų prisiderinti, kiekvienas yra skirtingas. Nu ir darbas su jais tampa toksai jau sofistikuotas.
Toliau mes matome skirtingi apskaitos tvarkymo būdai ir didelis kiekis skirtingų apskaitos sistemų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad netgi paimant kelias įmonės, kurios naudoja tą pačią buhalterinę programą, jos vykdo apskaitą skirtingai. Tai vienai įmonėje tiks vienos gairės, kitai įmonėje tiks visiškai kitos gairės, nes, pavyzdžiui, viena veda daug daugiau metaduomenų pagal savo darbo specifiką, kita veda mažiau, arba vienos įmonės veda eilutės, kitos procesinės suminių būdų. Tai vėlgi didelis skirtumas tarp tų pačių sistemų, būtent buhalterinių sistemų, kiek yra pas mus Lietuvoje. Ir tiek kiekviena įmonė tvarko skirtingai būtent tuos savo apskaitos tvarkymo būdus. Tai šitas sprendimas, apie kurį mes kalbame, jisai turi būti platforminis ir atsakyti šitos visus klausimus, kad mes galėtume laisvai prisiderinti prie kiekvienos ERP buhalterinės sistemos ir tas sąskaitą tvarkingai ir komfortabiliai susimportuoti, kad sistemoje liktų ją tik tai registruoti ir nereikėtų daryti papildomų dalykų. Tai su šiuo sprendimu jūs galite dirbti tiek biure, tiek ir nuotoliniu būdu, būtent esant nutolusiam taške namie arba bet kokioje kitoje vietoje. Tai sekančiam slaidė aš norėčiau papasakoti truputėlį iš techninės pusės. Tai vėlgi jūs matote šaltinius, tai čia jau truputėlį daugiau jų, tai gali, kaip sakiau, būti multifunkcinis renginys, kompiuteris, katalogas tinkle, paštas, duomenų bazė ar nutolęs FTP serveris, tada mes procesinam tuos dokumentus. Tai kaip minėjau, turbūt vien tik tai ištraukti metaduomenis iš dokumentų yra nepakankama, tai jeigu paimti sąskaitą faktūrą, tai čia būtų įmonės pavadinimas, įmonės kodas, PVM kodas, serija, numeris, apmokėjimo data, išrašymo data, PVM, sumas PVM ir suma be PVM. Tai vien tik tai šitų duomenų jau nepakanka, nes buhalterinės sistemos reikalauja importuojant sąskaitą faktūrą daug daugiau duomenų ir tuo pačiu buhalteriui, kuris importuoja sąskaitą faktūrą, dažnai reikia susivesti aplinkui duomenų, kurių nėra dokumente. Tai pavyzdžiui, susivesti kaštų centrų, susivesti objektus, paskirstyti eilutės, susivesti kodus, nu ir taip toliau, ir taip toliau. Tai reiškia, kad vien tik tai paprastas skaitmeninimas, jisai nieko neišsprendžia. Taip, jisai sutaupys ten iki 90% laiko skirto sąskaitų faktūrų rankiniam suvedimui, bet iš tikrųjų mes toliau turėsim vėlgi prisijungti prie buhalterinės sistemos ir suvedinėti tuos visus metaduomenis rankiniu būdu. Tai to daryti kategoriškai negalima su inovatyviais sprendimais ir būtent šitas platforminis sprendimas leidžia to išvengti. Tai reiškia, kad vienoje vietoje mes galime sukonfigūruoti sprendimą taip, kad buhalteris visus reikiamus jam metaduomenis susives vienam sprendime. Ir būtent šitame procese yra ta pridėtinė vertė. Toliau mes matome sklaidą, taip, tai vėlgi mes galime susijungti su dokumento valdymo sistemom, jeigu tokias turi klientas, arba buhalteriniam ERP sistemom. Tai lietuviškas galiu tiesiog pavardinti ten iš populiarių, ten Revilės, Navižinai, Euroskaitos, būtent T, B1, nu ir bet kokia kita buhalterinė sistema, kurią jūs žinote Lietuvoje, jeigu jinai palaiko XML formatą, o inovatyvios ir progresyvios buhalterinės sistemos tai palaiko, tai arba mes prisiderinime prie XML struktūros, arba jūs prisiderinate prie mūsų. Nu, dažnai tai vyksta, kad mes jau prisiderinime prie struktūros ir esame atsakingi už tą būtent formatą, kurį mes pateiksime jums. Tai mes galime susintegruoti su jūsų esama sistema ir tvarkingai pateikti sąskaitą faktūrą į tą sistemą, kad buhalteriui liktų tik tai ją registruoti. Toliau mes galime taip pat talpinti dokumentus ir dėti juos į dokumentų duomenų bazės, tai pavyzdžiui SQL, arba jeigu žinot, kas tai yra, tai arba kitas sistemas duomenų bazių. Vienas iš pagrindinių darbų tų failų sistema, čia reikėtų atskirai paminėti, kad galime šalimais kurti elektroninį sąskaitų faktūrų archyvą, pavyzdžiui, jeigu vėlgi jūs nenaudojat dokumentų valdymo sistemos. Ką tai reiškia? Kad kuriant šalimais elektroninį sąskaitų faktūrų archyvą, mes sukuriam griežtą struktūrizuotą archyvą, pavyzdžiui, metai, failo struktūra būtų metai, mėnesis ir jame gulėtų gražiai užvadintas prasme nešantis sąskaitos faktūros pavadinimas, pavyzdžiui, įmonės pavadinimas, serija su numeriu ir data. Tokiu būdu jūs galėsite turėti struktūrizuotą archyvą ir lengvai susirasti dokumentą. Tai vėlgi yra labai svarbu, jeigu jūs norite tvarkingai valdyti tas sąskaitų faktūrų, savo sąskaitų faktūras ir reikalui esant paduoti jas paskui arba auditui, arba galima dar papildomai
integruoti nuorodą iš archyvo į jūsų buhalterinę sistemą ir atidaryti sąskaitą faktūrą tiesiogiai iš jūsų buhalterinės sistemos. Tai vėlgi didelė pridėtinė vertė. Na ir taip pat mes galime siųsti elektroninį paštą, jeigu reikia informuoti apie klaidas, sakykime, jeigu kažkas įvyko ne taip, tai vėlgi mes galime tai koreguoti. Ir FTP serveris, jeigu tai yra nuotolis kažkoks, tai serveris, kurie vėlgi mes galime kurti archyvą. Taip pat atskirai galima būtų paminėti, kad šitas sprendimas yra platforminis, kaip sakiau, ir leidžia visus duomenis, kuriuos jūs turite būtent mūsų sistemai, kurie yra ištraukiami metaduomenis ir papildomi, viską jūs galite koreguoti ir yra atliekamos tam tikros validacijos pagal poreikius, kurios leidžia patikrinti visus tuos duomenis, eliminuoti žmogiškai faktorius, pavyzdžiui, matematikas paskaičiuoti ir patikrinti, ar toks tiekėjas egzistuoja, jeigu ne, tai pranešti pranešimą. Ir taip toliau, ta prasme, jūs esate apsaugoti nuo tam tikrų klaidų, nu, ta prasme, loginių klaidų, kurios jau gali atsitikti būtent gaudant tuos metaduomenis iš pačio dokumento arba validuojant. Tai reiškia, kad mes bandom visapusiškai apsaugoti tą sąskaitų suvedimą į ERP sistemą nuo visokių klaidų, nes kaip buhalteris sakai, kad mes pradėsime dėti sąskaitas faktūras automatiškai į jūsų buhalterinę sistemą, tai pas buhalteriai plaukai šiaušiasi ir iš karto atmetimo reakcija, nes buhalteriai už tai atsakingi ir negali duomenys būti klaidingi, viską reikia patikrinti ir leisti viską koreguoti, kad pats buhalteris galėtų įsitikinti, kad sąskaita faktūra yra be klaidų. Taip pat sistemoje yra tiek pusiau automatinis eksportavimas, kai jūs patys spaudžiate mygtuką, kai reikia eksportuoti sąskaita faktūrą, ir tiek ir automatinis, kai, sakykime, kažkam gali prireikti eksportuoti sąskaita faktūras tiesiog be žmogiškojo, be žmogaus įsikišimo. Tai irgi labai labai svarbu. Ir dar galim paminėti, kad jeigu mes jau galime susitvarkyti su sąskaitos faktūrom, nes sąskaitos faktūros yra sudėtingiausias šablonas, kurį mes iš vis turime, kalbant apie dokumentus, nes jų yra, kaip minėjau, labai daug ir skirtingų, tai visi kiti dokumentai yra jau keliom galvom pagal sudėtingumą žemiau, todėl mes juos taip pat galime labai lengvai apdoroti ir archyvuoti, skaitmeninti, nu, ir atlikti kitus veiksmus. Tai toks platforminis sprendimas, tuos, kurios sudomės, tai prašom kreiptis, mielai padėsime, atsakysime į klausimus. Judam toliau tada. Šiuo metu norėčiau dar pristatyti tokį sprendimą kaip DocuniFind. Šitas sprendimas skirtas tokia jau, sakykime, sudėtingai paieškai, kaip paprasti metodai netinka. Tai reiškia, kai, pavyzdžiui, mes turim tiek informacijos, kad jinai skaičiuojama jau ne gigabaitais, o terabaitais. Turime tiek informacijos, kad jinai yra paskirstyta pagal daug sistemų ir pagal daugybę šaltinių, ir mums reikia atlikti tam tikrą dokumentų paiešką, pavyzdžiui, jeigu čia yra archyvai senų dokumentų, juos dėl kažkokių priežasčių labai sudėtinga arba netgi neįmanoma skaitmenizuoti, tai toks sprendimas, jisai yra jau toksai pramoninė, sakykime, pramoninė paieška, jau tokia labai rimta paieška. Sprendimas atrodo kaip Google'as, tikrai to žodžio prasme, jūs atidarote web naršyklę ir matote tokį patį langą kaip Google, kur jūs galite tiesiog paimti ir susivesti reikiamus raktažodžius, ir sprendimas indeksuoja būtent tą visą duomenų kiekį, kurį jūs prijungsite prie šitos sistemos, tas duomenų saugyklas. Ir jinai indeksuoja ir daro būtent tekstų sluoksnį savo būtent, neskaitmenizuoja dokumentą, bet padaro tekstų sluoksnį savo ir leidžia jums atlikti paiešką pagal raktažodžius ir tekstą esantį dokumento viduje. Tai, pavyzdžiui, netgi ten kaip pavyzdys, prie čekius kažkokius, tai arba ten kažkokius dokumentus, jūs vedat keywordą ir raktažodį ir jūs surandate ten žodžius, kurie yra tam čekė, tam dokumente. Tai labai stipriai pagreitina tą paiešką būtent nestruktūrizuotose duomenų archyvose ir leidžia taupyti labai daug laiko, nes, kaip matot, pagal statistiką netgi 83% dokumentų, kurie gali būti surasti greitai, jie tiesiog bandomi perdaryti ir tai užima labai labai daug laiko ir pastangų, ypač jeigu tai dokumentas kažkoks didelis ar svarbus, arba netgi kai
svarbu susirasti kažkokią tai sutartį ir pasižiūrėti, kas ten vyko, kokie ten būtent reikalavimai buvo ir taip toliau. Tai, tai yra irgi labai svarbu. Tai tiems, kurie turi didelius kiekius įvairių sistemų ir didelius kiekius nestruktūrizuoto duomenų, šitas sprendimas būtent ir yra skirtas, kad ta paieška jau būtų visiškai kitame lygyje ir leistų suvaldyti tuos nestruktūrizuotus duomenų kiekius ir saugyklas. Tai toks vat sprendimas. Galim judėti toliau ir pakalbėti šiuo metu apie naują Konigos 11 tokį iniciatyvą, būtent OCR Cloud DBCOS OCR serveris, servisas, kuris yra konfigūruojamas su mūsų naujais įrenginiais ir išplečia jų funkcionalumą, leisdamas apdoroti ir skaitmeninti dokumentus į tokius formatus kaip searchable PDF. Nu, turbūt jau girdėjot, kad aparatai tai gali ir tai nėra paslaptis, bet pavyzdžiui, konvertuoti ir skaitmeninti dokumentus į Excel ir Word formatus yra jau truputėlį kitas lygis, nes jeigu mes kalbam apie vėlgi truputėlį sudėtingesnius arba rimtesnius dokumentus, kai turim lenteles arba daugiau tekstų ir mums reikia jį pakoreguoti ir siūsti kitiems žmonėms ten patvirtinimui arba ten korekcijai, tai būtų gerai turėti galimybę konvertuoti tos dokumentus į Word, jeigu čia yra daug teksto, arba į Excel, pavyzdžiui, jeigu ten yra daug lentelių, Excel arba kitų lentelių, kurias mums reikia pakoreguoti arba tiesiog turėti, kad galėtume tuos duomenys valdyti, bet mums netinka searchable PDF. Tai šitas sprendimas leidžia jums greitai gauti iš skanuoto dokumento searchable PDF, Excel arba Word. Ir pats funkcionalumas vyksta taip, kad jūs skanuojate iš aparato ir aparatas atsiunčia jums, nu, tas servisas atsiunčia jums tą dokumentą į jūsų elektroninį paštą. Tai šitas sprendimas leidžia sutaupyti laiką būtent dokumentų apdorojimui ir atlikti tuos kasdieninius biuro darbus lengvai ir paprastai. Tai turėkite omeny, mes būsim laimingi jums parodyti ir pateikti šitą sprendimą. Taip pat prie šito pačio galim pajudėti toliau ir Konica 11 šiuo metu vykdo iniciatyvą, kad daugelis iš mūsų, vėlgi, kaip jau minėjome, dirbat iš namų ir kartais yra tiesiog būtina turėti galimybę atsispausdinti kažką. Tai, ar tai pasirašyti sutartį kažkokią, ar tiesiog žodbūt mums dabar reikia atsispausdinti dokumentą, bet į ofisą, sakykime, dėl laiko apribojimo ar kitų priežasčių mes negalime vykti, ypač jeigu karantinė kažkas sėdi. Tai Konica 11 šiuo metu vykdo tokį iniciatyvą, kad gali pristatyti jums A4 formato MFP aparatą, kuris leis jums greitai atlikti tuos kasdieninius biuro darbus, būtent tam nutolusiam taške, kuriame jūs esate dabar. Tai galite čia matyti, kad sutartis yra neterminuota ir labai lankščios tokios sąlygos, todėl galėsite atlikti tuos kasdieninius biuro darbus greitai, paprastai ir tai neužtruks jums daug pastangų, tiek resursinių, tiek kitų. Tai tiek iš mano pusės, dėkui už laiką ir toliau perduodu žodį Ryčiui Grigravičiui. Sveiki visi. Ačiū kolegams už jų informaciją. Kadangi laikas jau matom, kad biškį mus spaudžia, stengsiuosi kalbėti gal greičiau, gal kažką praleisiu, tiesiog mes čia kaip ir vėl susitinkam, kodėl sakau vėl, todėl, kad jau daug metų dirbu šitoje įmonėje Konica 11, daug metų organizuojam ir daug metų kalbu visokiuose renginiuose. Šį kartą tokios sąlygos yra kitokios, susitinkam virtualiai, susitinkam, ką darysi kitokiom ir sąlygom, tačiau labai smagu, turiu informaciją, kad jūsų labai gausiai prisijungia. Tai yra mums labai labai gerai, smagu ir linksma, kad mes čia bendraujame, kad jūs domitės. Mano prezentacija iš tikrųjų, mano dalis prezentacijos galbūt taip, sakykime, bus iš dviejų blokų. Pirmas blokas yra darbo rezultatų monitorinimas arba darbo laiko apskaita. Ir paskutinis blokas, kuo mes pabaigsim šią prezentaciją, bus IT iššūkiai, IT saugumo iššūkiai, punktai, ką reiktų atkreipdėmės ir ką labai norėtume akcentuoti. Tiesiog dalinsimės gerąją ir kartais galbūt ne visą laiką gerąją praktiką. Biznio, dar kartą galbūt pakartosiu, drąsiai rašykite klausimus, tikrai norėtume sulaukti jūsų klausimų čiate. Pasistengsime juos po mano dalies, pasistengsime atsakyti.
Taigi, kokį matome biznio iššūkį? Aišku, darbas iš namų yra daugybė iššūkį, ypatingai IT skyriams, IT administratoriams, IT žmonėms. Tačiau vienodai tai yra iššūkis ir biznio valdymui, visam kam, nes labai labai stipriai pasikeitė. Tiesiog galėčiau pasakyti, kad viskas pasikeitė eksponentiškai. Vakar mes sėdėjome ir dirbome ofise, naudojame ofiso resursus, buvome susijungę vienam tinkle, gerėme kavą kartu ir staiga po dienos, po kelių dienų mes visi atsidūrėme namie. Tai neslėpsiu, tai mums kaip IT, tai buvo tiesiog milžiniškas iššūkis, nes mūsų tinklas, mūsų tinklo perimetras, tai pavadinkime, mūsų įmonės tinklas išsiplėtė iki neįmanomo dydžio. Kiekvienas tas namie sėdintis vartotojas, galima sakyti, yra mūsų tinklo dalis, nes jisai jungiasi prie įmonės resursų, o ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jis atidaro langą į įmonės resursus. Ir tas iššūkis tikrai buvo stulbinantis, jis iki šiol yra, sakykime, kaip daktarai šiom dienom kovoja priešakinėse linijose. Tai aš galiu pasakyti, mes IT administratoriai, IT žmonės dirbam tuose virtualiuose priešakinėse apkasuose. Tai konkrečiai apie iššūkį, kurį mes gavome ir pamatėme iš biznio, kuris atėjo, tai yra darbo rezultato monitorinimas. Labai reikia pamatyti, kągi tas žmogus dirba iš tikrųjų, ar jis dirba iš tikrųjų, ką jis veikia namie, sėdėdamas tam namų ofise. Yra puikių įrankių. Apie tuos įrankius galbūt mes galėsime pasidalinti, jeigu jūs turėsit klausimų, nes konkrečių čia nenorėčiau vardinti. Bet esmėtame, kad tai yra self-servisas, to nereikia bijoti ir tą reikia papasakoti visiems vartotojams, kad paduodamas įrankis, paduodamas agentas, galbūt taip galim pavadinti į vartotojų ir jam tiesiog pasakoma, mes norim matyti, ką tu darai darbe, mes tikrai nenorim matyti, ką tu nori savo laisvų laiku ar savo personalinių laiku. Tiesiog būk geras, paleisk šitą įrankį ir tau automatiškai viską surinks, tau nereikės pildyti jokių ataskaitų, tau nereikės pildyti nieko. Tiesiog mes susirinksim informaciją, kaip tau sekasi dirbti, kur tu praleidi galbūt daugiausia laiko ir ar tas darbas yra efektyvus ir taip toliau ir taip toliau. Labai svarbu, kad tie įrankiai yra akumuliuoja informaciją, jie gali parodyti bendrą informaciją, kaip sekasi dirbti grupėse, kaip sekasi dirbti didelėse organizacijose. Ta informacija yra labai labai pateikiama gražiai vizualiai ir tai galima stipriai, tikrai stipriai pakelti įmonės našumą, ypatingai, kai ta įmonė išsibarščiusi skirtingose taškuose. Paprašysiu kolegų jungti sekantį slaidą, tai pirmas blokas mano buvo apie darbo rezultatų stebėjimą ir galimybės. Antras didesnis blokas yra kibernetinis saugumas namuose. Kaip minėjau, tas iššūkis, kuris atsirado jums visiems išsikrausčius į namų ofisus, jis yra didelis. Kaip matote statistikoje, 52% bent vieną dieną dirbdavo anksčiau iš namų. Aš manau, kad dabar yra 95%, kai dirba kasdien iš namų. Tai galite įsivaizduoti, kokia tai yra statistika. Kolega Rytis pradžioje minėjo, kad taip jau yra ta statistika tokia realybė. O aš iš savo pusės noriu pasakyti, kad iš tikrųjų, mes kaip Konica Minolta irgi turėjom tą tokį laiką, kai žmonės išsikraustė, o mes dabar žiūrim ir kas čia vyksta, ką daryti. Ką rekomenduoju, tai yra kaip rekomendacinė, be abejo, mūsų šitas susitikimas yra toks rekomendacinio pabudžio, irgi daugmaž, tai mokykite darbuotojus, tikrai patariu, nepamirškite apie mokymus, nepradėkite darbų, nepradėkite procesų, pradėkite nuo mokymų. Jau, aišku, tą reikėjo padaryti, bet jeigu to nepadarė, tikrai sugaiškit kažkiek laiko, susitikit online. Visaip galima tiesiog su darbuotojus susiskambinti ir jie apmokyti, bet reikia mokyti darbuotojus. Neapmokytas darbuotojas, tai yra potencialiai grėsmė iš tikrųjų. Sekančiam slaidė, kaip minėjau, prabėgsime per 15 punktų, kadangi liko dabar jau tik 5 minutės, matau. Tai 15 punktų, kuriuos aš greit prabėgsiu ir apie kiekvieną pakalbėsiu galbūt konkrečiau. Ką akcentuojame darbuotojams, darbuotojų kompiuteriuose, darbuotojų įrangose? Įranga tai ne tik kompiuteris, tai yra ir mobilus telefonas, bet kuriuo atveju. Ir apie tai, apie du daiktus iš karto kalbame, iš karto turime minį apie baudų šitos daiktus, apie abu šitos įrenginius, neišskiriame jų. Taigi pirmas punktas, ką labai rekomenduojame atkreipdėmėsi, ką tikrai turi atkreipti jūsų IT skyrius,
tikimės, kad jie tą ir daro, tai, tačiau ne visi turi IT skyrius. Tikrai Lietuvoje yra daug didesnė dalis mažųjų įmonių, kur IT skyrius neturi, tai tie punktai tikrai bus aktualūs kiekvienam iš jūsų, juos jūs be abejo galėsite gauti ir gražiam PDF failę, kuris bus prisiektas prie mūsų šitos prezentacijos, kurią jūs gausite. Taigi, saugi programinė įranga, antivirusinė ugnesinė, čia kaip toksai šventoji trejybė. Saugi programinė įranga reiškia, jokių negali būti nelegalių programinė įranga, apie tai net kalba negali eiti. Jokių diskusijų, tai yra tik saugi programinė įranga, sertifikuota tai, ką leidžia jūsų IT skyrius. Antivirusinė, jinai turi būti. Labai rekomenduojama, kad jinai būti ir turi būti ugnesinė. Ugnesinė neturėtų būti išjungta. Labai daug situacijų, kai ugnesinės būna tiesiog išjungtos, nes kažkas neveikia, aš ją išjungiu ir pamiršau. Nedarykite to, dar dirbdami iš namų, įsijunkite ugnesinės, aktyvuokite jas. Tai yra labai svarbus dalykas apsaugos prasme, saugumo perimetro prasme. Duomenų šifravimas. Tai yra jūsų kompiuterio disko duomenų užšifravimas. Labai rekomenduojama naudoti, jeigu nenaudojate, kadangi dabar Windows 10 yra populiariausia sistema, jau yra integruota šitas duomenų šifravimo įrankis, BitLockeris vadinasi, jūs jį tikrai galite naudoti. Rekomenduojama naudoti ir užšifruoti kieto disko duomenis. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad praradus kompiuterį, bet kokiu būdu pavojų, jeigu jis pavogtas ar kažkas, tai jūsų duomenys bus ir išliks saugus. Administratoriaus prieiga. Labai rekomenduojama neturėti administratoriaus teisų savo kompiuterio darbo metu. Mes nagrinėjame šiandien iš tikrųjų du scenarijus. Du scenarijai, kurie yra dažniausiai, tai jūs dirbate su kompiuteriu ir kompiuteris yra jūsų nuosavas, arba jūs dirbate su kompiuteriu, jūs atsinešėte iš darbo, iš įmonės, kurį jums išdavė darbas. Tai pirmas scenarius, kai yra jūsų kompiuteris, jis yra labai nerekomenduojamas, tai yra tas toksai emergency arba toks atsarginis variantas, jis turėtų būti vengiamas ir tikrai neturėtų tai būti dažnas scenarius, kai su darbo programomis, su darbo sistemomis jūs dirbate su asmeniniu kompiuteriu. Labai nerekomenduojamas scenarius. Kai dirbate darbo kompiuterį, dažniausiai jūs to administratoriaus prieigos neturėsite, tas turėtų būti sutvarkyta, kaip sakant, standartiškai jūsų administratoriaus, bet jeigu jūs turite administratoriaus prieigą, jūs išsijunkite ją. Tai labai nesudėtinga padaryti, viską galima puikiausiai rasti Google, kaip tą išsijungti, padarykite tą, išjunkite administratoriaus prieigą. Dirbant namuose rekomenduojama išjungti failo bendrinimo galimybę, dar taip vadinasi SMB protokolą. Tiesiog file sharingas, dar tas populiarusis pavadinimas, jeigu pas jūs įjungtas, o greičiausiai jis yra jungtas, didelė rekomendacija jį tiesiog išjungti. Nesaugus namų tinklai renginiai, čia turim omeny, pagalvokite, kas pas jūs dar tinkle, nes tikrai yra dešimtis visokių įrenginių pas jūs šiuo metu prijungto namie, jeigu jūs dirbate. Tai yra ir televizorius, tai yra ir visokie išmanus įrenginiai, netgi šaldytuvas gali būti įjungtas į namų tinklą, pagalvokite, kada paskutinį kartą darėt atnaujinimą, ar jisai saugus, rekomenduojama šitos įrenginius dirbant iš namų atjungti tiesiog, nenaudoti jų. Wi-Fi saugumas irgi pastaba tokia, kad jeigu nesate tikri ir jūs atsinešėt Wi-Fi maršrutizatorių, įjungiate ir dabar dirbate darbe, su darbo resursais, tai greičiausiai jūs tą maršrutizatorių atsinešėt ir tiesiog įjungiate ir jisai veikia. Rekomendacija, geroji praktika yra paskambinkit savo administratoriui, paskambinkit žmogų, kuris išmano, paprašykite įjungti visus, paprašykite jį tiesiog sukonfigūruoti jums, kad jis būtų saugus, įjungti visus protokolus, įjungti saugumo lygius, įjungti slaptažodžius ir taip toliau. Pasirūpinkite Wi-Fi prieigos taško saugumu. Naudokite VPN, be abejo, tai yra dažnoji praktika. Kitam slaide mes galim pamatyti, čia kažkoks tai iššoko pas mus pranešimas, nesvarbu. Kitas slaidą, jeigu galit, kolegos, perinkit. Taigi, apie VPN norėjau daugiau papasakoti, tai yra tas mūsų saugusis kanalas, kurį mes turbūt daugeliu atveju naudojame. Taigi, jūs pradedate darbą, įsijungiate ryte kompiuterį ir turbūt greičiausiai pradedate nuo VPN kanalo paleidimo, įjungimo ar aktyvavimo. Tai yra geroji praktika, taip turėtų būti dirbant su iš namų. Nes tas saugusis VPN kanalas jūs saugo
jisai saugo ir jūsų kompiuterį, jisai saugo ir įmonės duomenis. Tai yra labai labai svarbu, tai yra abipusės suinteresuotumas turėtų būti jums naudoti tą VPN kanalą. Jeigu jūs tokį turite, aš jį netgi rekomenduoju naudoti visada, kada tik esate tinkle. Nes tikrai ta infrastruktūra, kuri jūs saugo, kuri yra darbo perimetre, jinai tikrai yra daug geresnė negu apsauga, kokią turi standartiškai jūsų kompiuteris. Ir jeigu tik turite galimybę, visada dirbkite per VPN. Tačiau taip, tai yra vienas bet šitoje istorijoje, ypač dabar, kai mes dirbame tūkstančiai žmonių iš namų. Visų administratorių, visų IT administratorių vardu noriu jūsų paprašyti. Jeigu dirbate naudodami VPN kanalą, nenaudokite duomenų srautų. Ką tai reiškia? Būkit geri, išsijunkite YouTube'us, išsijunkite visokius torrentus ir ką tik įmanoma, kas srebia ir naudoja daug duomenų. Tai yra tikrai didelis iššūkis mūsų visom tom sistemom, kurios transliuoja viso šitą, nes jeigu jūs naudojate VPN kanalą ir žiūrite YouTube'ą, nu, jūs jo galite nežiūrėti, jūs tiesiog pasileidote muziką, ten vis tiek eina vaizdas, jūs klausotės muziką, tai tas visas srautas, jisai keliauja pas jūs per įmonę ir įmonėje visi tie serveriai, patikėkit, šiuo metu braška nuo šitų duomenų. Tai, kaip dar kartą minėjau, pasistengite to nedaryti. Netransliuokite srautų per VPN kanalą. Tai labai labai palengvins mums IT žmonėms darbą. Taip, toliau tęsiam tada mūsų punktus. Jau aš matau, laiko tikrai nebelabai daug, visiškai jo nebėra. Saugokitės laiškų, labai saugokitės ir žiūrėkit kiekvieną laišką, kurį gaunate, nes dabar ypatingai padidėjo nusikaltimų kiekis. Už praeitą savaitę buvo ataka į Lietuvą, 15 tūkstančių telefonų skambučių buvo į Lietuvą paskambinta iš Alžyro ir taip toliau. Tos atakos aktyvėja ir ką reiktų pastebėti, kad labai aktyvėja naudojimas būtent šitos situacijos laiškuose, phishingo laiškuose. Tai yra tas laiškas, kada stengiamasi pavogti iš jūsų informaciją arba jums kažkaip tai įdėkti kenkėjišką kodą. Ypatingai stebėkite ir žiūrėkite laiškus, kuriuos gaunate. Nežinote siuntėjo, nesate tikras, nieko nespauskite, tiesiog ištrinkite, konsultuokite, skambinkite, siūskite vaizdus, klauskite IT žmonių, tik tai nieko nedarykite su tais laiškais, nes atakos didėja ir, kaip sakau, tie niekadėjai, tie nusikaltėliai, jie labai labai gudriai tą daro, išnaudodami situaciją. Keiskite slaptažodžius, sekantis punktas, tą būtinai reikia daryti, naudokite sudėtingus slaptažodžius, vardas ETA 1234, tai jau senai nebesaugus slaptažodis. Saugių slaptažodžių gerasis praktikas tikrai rasite internete, bet tą padarykite tiesiog va po šitos mūsų sesijos, pasikeiskite slaptažodį. Tai yra labai labai rekomenduojama praktika, nes jūs net galite nežinot, kad pas jūs jau yra įsilaužta į kompiuterį, gali jūs stebėti, tiesiog pasikeitus slaptažodį, jūs tą nutrauksite, kaip sakyti, tą gyją. Saugos naujiniai, čia gal jau tas yra buvo kalbėta, visą laiką rūpinkitės ir leiskite Windowsams pasidaryti update'us, nespauskite cancel, nenaudokite kažkokių tai ten gudrių metodų, kurie uždraudžia Windows'ų operacinės sistemos atnaujinimus. Tas pats galioja mobiliems telefonams, sakiau, kad tai yra ta pati platforma, kurią reikia rūpintis, visada leiskite padaryti atnaujinimą savo mobiliam įrenginiui taip pat. Naudokite stiprius unikalius slaptažodžius, apie tai sakiau, unikalių slaptažodžių tikrai galite gauti ir rasti gerasias praktikas internete. Negerų slaptažodžių, blogasias praktikas taip pat galite rasti, kaip minėjau, net ir ilgas slaptažodis, bet jeigu jis yra vardas su kažkuo, tai ir ten tos skaičiai, tai jau yra toli gražu nebeslaptas ir nebegeras slaptažodis. Nes programos, kurios atspėja jūsų slaptažodžius, jos irgi labai labai tobulėja ir atspėti tokį slaptažodžių yra tiesiog sekundžių darbas. Naudokite skaitmeninį parašą. Labai labai svarbus punktas, skaitmeninis parašas, jis Lietuvoje yra jau senai, 10 metų ar net daugiau, tačiau jis buvo minimaliai naudojamas, dabar jo naudojimas šimtais kartų padidėjo. Tai nepamirškite apie skaitmeninį parašą, nepamirškite, kad jūs galite dokumentą pasirašyti be jokių problemų skaitmeniniu būdu pas save kompiuteryje. Paprašyti pasirašyti kitą pusę taip pat galite, yra platformos ir taip toliau. GoSign ir Lietuvoje yra pati populiariausia platforma. Naudokitės ir nepamirškite apie skaitmeninį parašą. Zero Trust, tai yra nauja technologija, bet dabar jinai ypatingai aktuali. Gal jinai kiek įdomesnė yra sisteminiams administratoriams. Tai yra, kai jūs patenkate į vidinį tinklą, dirbat su vidiniais tinklo resursais. Resursai, kiekvienas resursas turėtų netikėti jumis, o kiekvieną kartą tikrintis, kas jūs esate. Tai yra tokia esmė šitos technologijos. Tai reiškia, jūs jungiatės į įmonės tinklą ir kiekviena sistema dar
jūs patikrina, ar jūs tikrai turite prieigos teisės prie šitos arba kitos sistemos. Tai gali būti, tai gali būti verslo valdymo sistema, tai gali būti klientų valdymo sistema ir taip toliau, SharePoint'as ir taip toliau. Tai čia tokia atsiradusi technologija, geroji metodika, jinai dabar ypatingai aktuali ir jos reiktų nepamiršti, bet kaip minėjau, tai yra daugiau IT administratorių įrankis ir apie tai jie turėtų labai susirūpinti labiau. MDM, nežinojau, kaip išversti, rašiau tiesiog tokius sutrumpinimą, tai yra Mobile Device Managementas, vėlgi grįžtam prie mūsų mobilių įrenginių, juos irgi reikia valdyti, juos reikia centralizuotai valdyti. MDM tai yra centrinė konsolė valdyti jūsų mobilius įrenginius, nes greičiausia, kad jeigu jūs turite IT kažkokią tai platformas ir IT ūkį, jūsų kompiuteriai yra valdomi per kompiuterio valdymo platformą, lygiai tas pats šiais laikais yra būtina tą daryti ir mobiliais įrenginiais, tai yra MDM, mobilių telefonų valdymo ir stebėjimo platformos. Tai tiek labai greitai apie 15 punktų, kuriuos aš išvardinau. Dar vieną dalyką parekomenduosiu labai greitai. Įsiveskite ir naudokite tokį resursą kaip Nacionalinis kibernetinio saugumo centras nksc.lt. Tai yra viešas puslapis, be abejo, tai yra Lietuvos Respublikos, ne kažkoks tai komercinis, jame yra labai labai daug naudingos informacijos. Pridėsime vieną dokumentą, kaip tik, kuriame išvardinti visi šitie punktai, pridėsime, mes jums išsiųsime prie šitos prezentacijos, jūs gausite, bet tą puslapį rekomenduoju, jį galima kasdien stebėti, nes tai yra aktualus, labai greit atnaujinimas puslapis ir stebėti, kas vyksta, visi ten tikrai yra naudingos informacijos kiekvienam. Tai tiek turbūt būtų mūsų to webinaro, to mūsų pirmo tokio, sakykime, bandymo su jumis pabendrauti virtualiai. Visų kolegų vardu labai noriu padėkoti visiems, kas buvote prisijungę, kas buvote online. Kadangi jūsų buvo tiek daug, tai sakau, mums tai yra dvigubai smagiau. Jeigu turite klausimų, kaip minėjau, mes, aš dabar net nežinau, paskui pažiūrėsim, ar daug tų klausimų čiate yra, bet jeigu jūs jų turėsite ateityje, susisiekit su mumis, tikrai galite susisiekti konsultacijų klausimais, tikrai susisiekite, jeigu kažkoks tai buvo neaiškumas mūsų prezentacijai. Be abejo, galim draugauti Facebook'e, turime susikūrę irgi savo Facebook'ą. Ir dar kartą visiems labai ačiū už dėmesį, sėkmės dirbant iš namų.